Taigi pristatome Vilniaus Purono fotografijų parodą. Vilnius Puronas, gimęs vaikystę praleidęs Kupiškio mieste, vėliau su šeima, su tėvais persikėlė gyventi į Panevėžį ir baigęs mokslus tapo žymiu Šiaulių krašto vyriausiu dailininku, žmogumi, kuris pakeitė Šiaulių miestą veidą. Visi prisimena ir žino Šiaulių pėsčiųjų bulvarą, jo kūrinius, dizaino kūrinius, kurie atsirado, kūrinę reklamą, kuri to mieste ir suteikė unikalų vaizdą Šiauliams. Vilniaus Purono veikla tikrai neapsiriboja vien tik tai dizaino. Kaip matėte, šioje parodoje matosi, kad jis dar vaikystėje, jaunystėje susidomėjo fotografiją. Ir tai, ką mes matom šioje parodoje, tikrai yra unikalūs 61, 64 moksleiviško gyvenimo kadrai. Juodai baltose fotografijose jūs matysite ne tik tai vaikus gyvenusius internete, tą kuklį labai, tuo metu buitį, kasdieniškas tos buities reportažas. Visiškai neieškant kokių nors ypatingų meninių sprendimų, tačiau nuotaika ir laikmetis juose nepaprastai gyvai atspindėtas. Vilnius Puronas tuo metu, gyvendamas Panevėžyje, susidomėjo fotografiją ir kaip atrodė tuo metu fotoateljė. Mokykloje mes galim pamatyti štai čia. Ir štai čia, štai tas fotoaparatas, kuriuo jis naudojasi, štai fotolaboratorija, analoginė fotolaboratorija, kuri dabar mažai kam žinoma. Tai yra, kada išryškinama juostelė, kada juostelė įdama į šitą fotodidintuvą ir tamsoje, chemikalų pagalba, bandomas išryškinti fotografijas ir jos, kurios įgauna štai tokį pavydalą. Tuo metu technologijos, tuo metu sprendimai, bet kaip dabar tai yra reikšminga, kada mes norim įsivaizduoti ir pamatyti tą laikmetį ten gyvenusių žmonių akimis. Malonu, kad autorius taip pat kartu su mumis ir jis taip pat pakomentuos šias fotografijas. Mokyklinio gyvenimo kronikos 61-65 metai. Panevėžio internatas. Taip, mokykla internatas. Mokykla internatas. Taigi, neatsitiktinai matyti. Jūsų tėvelis ir fotografas, ir chemikas, ir jūs šitą pomėgį, na, galima sakyti, paveldėjot. Ar tiesa? Manau, kad taip, bet žodis paveldėt būtų per daug nesuprantamas ne Kupiškėnam. O mes pašnekėsim toliau. Štai anas laikmetis. Mes gyvenam ateitim. Supratom, kad visada esam gudresni už senius. O dabar pasidarė seni, suprantam, kad mes klydom. Bet jaunimas to visais laikais buvo vienodas, taip kad tai nieko ypatinga. Mes ir bajaravom, ir durniuodavom, ir žaisdavom. Ir štai teko man būti fotoburelio pirmininku. Ir būtent tai vėl padarė įdomų dalyką. Aš esu išleidęs klasės leidinį, kur apie 3000 fotografijų internato. Juos aš visas atiduosiu mūsų muziejams, bet iš kitos pusės, kaip ne kaip čia išlikę nuotraukėlės, šneka už daug ką. Ne tik, kad mes gražiai leidom laiką. Kas mes buvom? Mes buvom to laikmečio lietuvėlės vaikai, kur internatas. Pusė mūsų ne miestiečiai, kaimiečiai. Pusė buvo banditų vaikai, nes tėveliai buvo iššaudyti arba išvežti. Kita pusė buvo skiriamų vaikai. O dainuoti mums teko lietuviškai. Kada veždavo mums ekskursiją į Vilnių, pavyzdžiui, arba kažkur kitur, buvo liepiama dainuoti visą laiką lietuviškas dainas
nes nekartojant antrą kartos pačios. Kaip šneku aš? Užsienietiškai. Kitos tautos nesupranta šitų dalykų. O mes, mūsų kartą, supratom. Ir jeigu dabartinė karta šito nesupranta, turi surasti kitų būdų, kad suprastų. Ir neapsivestų, kad seneliai juos moko gyventi. Einam toliau. Štai buvom internatiečiai. Ir su plasmase dirbti, su metalais, vėl mus mokė, aš nenoriu sakyti, kad mano tėvelis mokytojas, bet įkūrė vieną iš pirmųjų Tarybų Sąjungoj kabinetinio mokymo procesų. Ir mes jau išėję į gyvenimą, buvom gamybos mokėtojai. O aš, kadangi jau šitą turėjau, dizaineris jau galėjau ploti ten, ko kitos tautos negalėjo. Šneku įsivaizdindamas. Nes apie dizainą ir istorijos neparašė. O man aš daug ką esu pirmieji padarė. Noriu parodyti ir kitus gražius dalykus, ir mūsų seniūnė. Smulkmena atrodo. Bet iki šio laiko, kaip skambino Irutė Vaitiekūnaitė, ji yra mūsų tos šeimos mamytė. Ir kaip gražu, kada gražu. Tai vienas iš mūsų miršta, kitas vėl ten pasidaro, jau nebe anūkų, bet proanūkių vaikų, kai jau kviečia. Mums tenka vėl pasijusti, kokiu esame iš tikrųjų. Čia rodau, kur teko pavažinėti ir po pasaulį, matyti ir laiką praleisti, o čia netgi su negru tenka man angliškai to laikmečių šnekėti. Jūs Peterburge ar Maskvoje? Deja, Maskvoje. Vėl gavosi įdomus dalykas, kad per internatą to laikmečio iš mūsų mokėsi kiti Tarybų Sąjungos internatai. Tai kaip pavyzdį, tai ta mūsų mokykla internatas, tai kitoj pusėje yra. Ir vėl aš tuo dalyku didžiuojasi. Ir šičia mūsų Maskvoje prie LTSR po ekspozicijos pamatėm šitos juodukus, kurie prie mūsų priėjo šnekėti. Tai taip, kad malonu, kad kaip kada ir dar anglišką kalbą. Jūs išgirstat dažnai be akcento šneką. 1961 metai. Tuo metu tikrai reikia pasakyti, nepaprastai retas atvejis, ir tikrai tik Maskvoje ir Leningrade, galbūt Minske buvo galima sutikti tamsiaodį. Galiu pasakoti ir kitų dalykų, kaip mes tą gaminti tekdavo, dažnai ypatingai tas valgymas mūsų dažnai būdavo pokštininkas. Kiekvienas iš jų vėl turi savo sentimentų. Kuomet mūsų draugė serga ligoniniai, tai atėjom aplankyti. Vėl matai, kiekvienas iš tų nuotraukų taip pat pasakočiau. Bet čia ne jūsų vairuotojas, aš kažkau, kuris veždavo jūs į... Čia yra mūsų mokytojas matematikos, vienu metu jis buvo mūsų, kaip sakyti, auklėtojas ir toliau, mes jį Meškute pravardžiavom. Bet paskui jisai perėjo dirbti į gamyklą, kadangi iš gamyklos atėjusi matematika daugiau susijęs ir toliau. Bet vėl tuo didžiuojuosi. Mokytojas mūsų klasės, aš kalbėjau jau kaip panevėžietis. Bet vėl noriu įsivaizdinti. Internatas, taip. Kazys Naruševičius buvo bene 2 metus mūsų klasės. Vyriausios klasės, vadovas, kaip čia pasakyti, mokytojas, jis mane stumtelėjo būtent į meno sritį, bet Kazio Naruševičiaus gatvė dabar yra Panevėžy, jis yra garbės pilietis ir duota ne už tai, kad jis buvo gerutis. Jis davė to, ką aš dabar šneku ir nusišneku, bet jūs suprantate, ko kitos tautos nesupranta. Galiu kitus prisiminti, kurie buvo mūsų dėstytojai ir visi jie yra davę tai, ko mums reikėjo, bet davė savimi, savo elgesiu, savo bendravimu, savo turniavimu.
Tai dabar to Panevėžio kai kas matosi tiek interjeruose tuometinio, tiek lauke, bet įdomu labai paprasta tokia buitis, geležinės lovos, ar ne, kas dabar atrodytų. Nereikia užmiršti šitą dalyką, kad vis tik tai, aš pasikartosiu, visos šitos kaimo mergaitės, neturėdamos tėvelių arba priešingai tenai negalėdavo, jos išlaikydavo valstybę. Ir žinoma, didžiuliam pastate, čia kur fonas yra, būdavo tie kambariukai, kuriuos ten gyvendavo, visą kitą, kiekvieną iš jų valdiškais rūbeliais, triusikais, turiu dar aš išlikusius visus dokumentus laikomos, ir nieko nepadarysi. Teko mums būti to laikmečio žmonėmis, šipsotis, patiems pramušinėti, ir kaip ne kaip, kai kurias iš jų, galiu pasakyti, dirba gana rimtuose reikaluose, išrašinėja mokslinius darbus, toliau yra apsigynę disertacijas. Mums šitas internatas davė ne tik taip, kaip sakyti, kultūros pagrindus, bet išmokė vaidinti, dainuoti, bendrauti. Ir pradėjęs dirbti aš Šiauliuose miesto dailininkų. Su dailininkais nenorom tapau jų chebrantų, kada procesas vykdomas kryptingai. Ir jeigu su profesionalais dažniau sunkiau sueina, nes kiekvienas iš jų yra, asmenybė, nori save pateikti, tai su kita visa dirbančia šitą grupę. Esu savas tarp savų. Aš jiems padedu ir atnešti metalo gabalą, arba ten suorganizuoti kažkokytą. Dirbu dažnai jiems neguru. Supratot mane? Padėjėjo. Bet mes spręsdami tą procesą dirbam kaip dizaineriai. Aš tiesiog organizuoju tą procesą, jų akimis taip toliau. Ir vienas iš tokių dalykų, kad autorius eina tas kūrinėlio savininkas, o aš kaip dizaineris antruoju. Nes tą dizaino procesą aš vykdau šimtų kitų intelektų akimis. Štai atsiranda dar kai kada visiškai nauji procesai, kurie dabar jau tapo taisyklė. Architektūra irgi tas pats autorius, skulptorius, o architektas kitas. Tai čia mes panašius reikalus sprendžiam. Gerai. Tai reikia pasakyti, kad šita mokykla jūs išmokė elgtis su medžiaga, su technologija. Čia buvo pradžia to prado, sakysim, dirbant su metalu, su medžiaga. Taip, jūs teisus, bet pažaisiu vėlgi į tą temą, kuri yra. Pasikartosiu, mums suvedėme ir su metalu, ir su plasmasė, ir su fotobūdu to mokyklai, bet suvedė 1950 metai. O aš į pirmą klasę, atrodo, čia ir buvo ta pirma klasė, atėjau 1953 metais, taip kaip Stalinas mirė tais pačiais metais. Taip kad pirmos klasės mokinama buvau ir aš čia. Aš dabar dar ieškau, dargi vieną mokėti, mano draugė Gražina, nerandu šios atvaizdo. Irgi iš tos pačios. Ne, yra, vaidai čia iš. Ir matot, kaip gražu. Ir mes visi čia esam viena didžiulė šeima. Skambutis, arba reikia nuvažiuoti į kitą miestą, ar taip toliau, tai visada turi giminaitį. Ir išmokė dirbti kolektyvą. Tai labai gražus laikmečio pėdsakas. Ir mums čia pasirodė tas juodai balta fotografija, kitokios tuo metu buvo reta, bet vis dėlto buvo. Taip, ir vėl aš to didžiuojasi, kad man... Tai nepaprastai retai buvo. Vienas iš pirmųjų mūsų. Taip, nepaprastai retas dalykas tuo metu. Nes tų chemikalų sunku buvo gauti, kur dar popierius specialus. Taip, ir teko išlaikymą ir daryti. Tai labai geras laikmečio atspindys ir tikrai džiaugiamės galėdami ir patiems pasidžiaugti ir lankytojams pristatyti. Čia tas jūsų jaunystės labai svarbius ir gražius darbus.
Tai ką, ačiū gerbiamas Vyliau, mums buvo smagu čia jūsų tiesioginiai komentarai išgirsti.